Sveiki visi, čia Makarij LT ir čia yra naujas Minecrafto sezonas. Taigi jūs turbūt pastebėjote, kad buvo naudojamas naujas intro, jis nėra toksai labai ypatingas, bet tiesiog naujas intro. Na ir jisai bus naudojamas visų Minecrafto šito sezono serijų. Na ir ką aš dar norėjau pasakyti, iš karto prašyčiau rašyti komentaruose, ką nuveikt kitam epizode. Nes aš dabar... Kur kobaltas? Aš dabar pagrindę atsižvelgsiu tiesiai tik tiesiai jūsų komentarus ir darysiu maždaug tai, ką jūs prašysit. Ir aš... Va, kur jisai? Stokis. Einam čia. Va. Jisai gal tu pėdamas vaikšto, ne? Va, šitą va. Opa, pa. Mušk, mušk. Taip, mušk. Oi, neįmanė. O, gera šuva. Gerai, dėkui labai, pamaitinsiu, psio. Tai va, dar yra voras, na, manau, saugiau būtų namie, tai varom į namus, va. Kobaldai, tik namo. Atsargi tu. Opa. Gerai, psio. Tave patupdau. Na, žodžiu, tu man labai trukdėjai kalbėti, tai liksi... Į būdą įstumtas. Tiek. O. Gerai. Tai sakau, rašykit į komentarus tai, ko norite pamatyti per kitą epizodą. Ir tada aš jūsų tiesiog paklausysiu. Nes aš pats nelabai ką, nu, iš savo galvos darysiu. Nes čia toks jau sezonas. Feedback, tai priklauso nuo žiūrovų. Beje, galite rašyti visokius challenge'us ir taip toliau. Tai yra iššūkius, kuriuos aš turėsiu patirt, be kurdamas savo serijas. Na ir aš jas irgi užsirašysiu kur nors ir stengsiuosi įvykdyti. Tai čia mano didelis prašymas toksai yra. Na ir dabar tiesiog reikia, nu, pirmą seriją šito sezono. Tai žodžiu, neperspėjau iš karto savo kanalo naujus lankytojus, kurie dar nematė senesnių mano video. Tai kad šit čia nėra naujas išlikimas, čia yra pratesimas seno išlikimo, tiesiog numeruojama iš naujo, nes taip reikia. Na ir... Na nes toks naujas sezonas atidarytas, dėl to reikia numeruoti iš naujo. Na ir jeigu dar ko nors reikia, tai rašykite į komentarus, viską atsakysiu. Na o dabar mes kaip ir ruošiamės kai ką daryti, nes čia dabar tiesiog susidedam į čestus viską, ką reikia ir ko nereikia. Nu va. Kaip ir tvarkinga, čia mes turim, čia turim už enchantintų ir įrankių. Ir šitas efficiency turėtų tipo labai greit kast viską, pala. Nu iš tikrųjų net medį geičiau kasą, pala. Mečitą geičiau kasą, pala. Dėl to endermeną tai man įdomu, biški. Oh shit, creeperis, creeperį tai reikia. Shit, išnešė. Tas negerai. Ojai, net čiaudžiu. What the fuck, kur dingo endermenas? Ar jis į portalą nuėjo? Pradingo tiesiog portalę. Nu žodžiu, reikia uždengti šitą, nes čia negerai gavosi. Ir dar galiu pasakyti, kad pastaruoju metu labai dažnai dalyvauju tokiuose kaip ir quick build turnyruose arba taip lapsuose, kuriuos daro toksai gaming kanalas Minecraft Gaming Prods. Tai jeigu norit, jeigu matot, kad aš video tą dieną neįkeliu, reiškiasi, aš ten labai buvau aktyvus ir galit pasižiūrėti tam kanale, jisai kelia visokius timelapsus su manim, žodžiu. Ir ne tik timelapsus, sakau, visokius quick build challenge'us. Dabar šiaip tai timelapsą dar nėra įkelis, bet mes šiandien darėm timelapsą, tai iškart perspėjau. Na tai tiesiog dabar neįdomu pašaliniai reikalai, dabar žodžiu, pagrindinė mūsų tema yra šitas Minecraftas, kurį mes dabar žaidžiam. Na ir man šitas priekalas atrodo, kad jį reiktų perdėti biškį. Perdėti į geresnį vietą, o geresnėje vietoje turėtų būti pastatyta kitur. Geresnė vieta. Opa, kiek ekspo gaunu vien iš čia. Gerai. Čia nepastatysiu. Va čia va būtų gerai. Reikia
Pagrindė reikės statyti iš stauno ir kobalstauno, nes anglas, jisai žinot, jau prie tokių prisiskiria. Ne, šičia negerai. Ui, nu žiūrėjau, kaip greit esam. Wow! O čia tai geras, man šitas patinka. Gerai, čia yra šitas priekalas. Dėl workbench'o tai reikia biškį pagalvot, kur aš įdėsiu. Nežinau, kad čia kažkur šone reikia workbench'o. Arba padarysiu du ir žinau, kaip jūs padėsiu. Taip ir taip. Ir čia dar iš galo krosnį padarysiu. Jo, bus gerai, sakykim. Nu va, jau taip gerai gal ir atrodo normaliai. Patenkinamai. Na ir žodžiu, tuoj čia viskas bus padaryta lyg į galą. Dabar iš pradžių, kaip ir tą namą pradėjau nustatyti, reikia pradėti nuo tokios kaip platformos. Ir po to padaryti normaliai. Gerai. Tai mum workbench'o pagrindė reikėjo dėl va tokių dalykų. Pasidarom tebūnė 12. Nors šiaip tai man tik net neprireiks, bet tebūnė 12. Na šiaip gal ir būt gerai va taip va kažkaip padaryti. Gerai, šičia vietoj šitų galiu naudot geriau šitus. Kaip man patinka šitas pikeksas jau dabar netgi, kai jis taip greit kasa. Na gerai. Dar šičia galima būtų po viens du ir viens du panaudot. Dabar šičia tai padarom va tokius. Ai, nu čia gerai, tegau tai būna. Ir žodžiu, galėčiau šiaip tai gal ir pagreitinti, bet ne, geriau šnekėsiu taip, nes daug darbo man. Nenoriu daug darbo apsikraut labai. Gerai. Čia duris indėsim vėliau. Nu ir dabar žodžiu galvojam, kaip čia daryti. Manau, tai būtų gerai labai. Po du in šoną. Ir žodžiu dabar aš ant taip, aš tiek jau atsibodę man statyti, nes aš jūs net neįsivaizduoju, kiek aš šiandien stačiau jau. Tai, jo. Nu, ten apvaipers pavadinti šitas šiandien kur sprogo daiktas žalias. Nekenčiu žalio daikto. Na gerai. Čia tokios kaip kolonos trumpam. Ir aš nežinau, gal man reiktų jas daryti ir čia va per vidurį. Pala, kiek čia 3, ir čia 3, na tai tada gerai. Tebūnie žalios kolonos kažkokios. Ne, ką aš nusišneku, kokios dar žalios, jokios čia nežalios. Va tai va, sulyginsim. Čia tokie kaip pamatai dabar, o vėliau bus padaryta tobulai. Nu žiūrim, čia turėtų būti kolona, taip. Gerai. O čia turėtų būti šitie sujungimai. Dabar galvoju, čia gal irgi daryti koloną. Ne, ši čia padarysiu, taip gerai atrodys. Gal. Aš tiksliai nežinau, bet manau, kad eksperimentuoti verta. Po vieną į čia, po vieną į čia. O čia nežinau. O čia abudu. Tai va. Na ir gerai. Dabar galėtum padaryti, kad ir tokius va kampučius. Nu šiaip čia visur galėtum sudėti va tokius, o po to aha, čia net nežinau kaip padaryti. Na, kažką sugalvosiu. Dabar staunos ir bėjus išnaudoti, stengtis išnaudoti taip, kad nereikėtų per naujo kepti. Na šiaip tai su stovnu galima laisvai pabuginti ekspą, nes kaip ir tą stovną ir visi. Na šiaip tai bilia ką čia galima kepti. Jo. Nesvarbu, ką aš čia pasakiau. Nekreipti dėmesio į pusę mano žodžių. Nu, atrodo gan normaliai dar visai. Dabar aš galvoju, gal panaudot biškį ir medienos visai paverstų. Nes medina gan gražiai atrodo, va, pavyzdžiui,
uždėjus kaip nors taip, nežinau, čia gal ir gerai atrodys, gal ir ne, dar kol kas neišeksperimentavęs, tai nežinau. Nu, šičia nežinau kaip padaryti, bet kaip. Man nesvarbu, kad gražiai atrodytų, svarbu, kad nors koks nors standartas būtų. Nu, žiūrim. Pagal viską čia atrodo neblogai. Arba man gyvent vietu, taip atrodo. Ojai, jau užnisa. Tikiuosi, užmutinsiu šitas dalis, kaip aš čiaudžiu. Tai jūs net negirdėsit. O gal ir ne. Nes aš tiksliai nežinau, ar aš prisiminsiu. Ja. Iškisam šitą. Gerai, kiek šitą liko? Nelabai jau daug liko. Tai būnė šitus sujungiam taip. Ir čia padarom tiesiog paprastą jau stogą iš stauno. Nu va, staunas čia gerai tiks gal. Nu šiaip tai čia jau, ne, čia jau užtenka. Nereikš tik stauno. Va taip. Ir dabar tiesiog čia pavyno šitą. Čia pakobų taiva ir vidurys stauno truputį. Nu nežinau kaip čia atrodo, gal neblogai. Galėjom šiaip tai gal nedereką pamaišyti, bet gal ne. Nederekas čia nelabai pritaps. Bet man čia atrodo kai kur nekaip. Tai reikia šiaip patvarkyti tą nekaip. Va pavyzdžiui, ši čia man per daug lygų yra. Nežinau, gal va tokius va padaryti. Nes kai lygų, tai atrodo kažkaip ne taip, kaip atrodo, kad turėtų atrodyti. Ką aš žinau, ši čia gal taip va padaryti. Nu, čia tipo, turėtų būti gražiau. Ir dar va ši čia va pridedu taip. Taip. Ir taip. Čia priekį, tai nežinau ką padaryt. Gal geriau medienos biškį. Ir šičia va iš viršaus va tokį va sluoksnį padarysim. Manau atrodys neblogai. Vidų tai vėliau įrengsim, pažiūrėsim kaip ten gausis su vidum. Dabar svarbiausia išorėje, kad nebūtų per daug jau akį rėžinti. Nu ką aš žinau, jau tokia normalesnė biškį. Dabar tiesiog pridedam tai va, čia tokius gal langus įdėsim. Turbūt, kad įdėsim langus, nes gerai pritaps, bet na, tokie langai, tipo žemai, ką aš žinau, bus geriau. Čia toksai dvigubas gal langas, užsitaždau. Tai per savo, kad šiaip tik galėčiau užstatyti kept stiklą, bet nežinau, gal vis gerai tai. Ok, ši čia jau reikia net nukast. Kastuvėlį turiu, gerai. Kastuvėlis pravečia. Dabar ši čia taip. Ir gali būt, kad pritrūko man viškį stauno. Einu, pažiūrėsiu, gal kur nors čestę užsikišęs. Taip, turiu. Gerai, kad turiu. Dar šitą nugriaunam, nes jau stogo lipti nebereikės. Nu ir... ką žinau? Dar jei va šitus va kampučius nukirstum, tai gal atrodys dar geriau. Taip. Dabar šičia gal palieku geriau, va šitą va nukirtu. Taip, opa. Visai kitas reikalas. Gerai, varau stiklo gaut. Turim smėlo ir galim tą smėlį iškept. Su apie tą, kol keps,
Einu patvarkyti vidų, nors ne, dar įsimyluosiu. Mėgam. Na ir žodžiu, nežinau, pažiūrėsim, ką jūs parašysit, tokius challenge'us, ką man daryti kitą epizodą, nes aš dabar nelabai turiu tai ką sugalvoti, tiesiog patarybą pasistatau kokius nebukus, nes kuo daugiau tokių, tuo geresnis vaizdas susidarys. Aha, aš turiu 10, tai čia 1, 2, 3. O, kaip tik. Žiūrėkit, lygiai tik iki reikia. Dabar žiūrėkit, čia dedam. Čia dedam. Ir čia dedam. Ir viso, viskas užsibaigė. Ir dabar tai reikia torčių biškį padėti. Ir padėsiu čia. Nors ne, čia va viršui. Ir čia va. O iš išorės. Iš išorės tai nežinau. Arba galėtų va tai va kampus visus padėti. Čia čia, puiku. Na, šį čia eidas tiekčiau. Tai būtų super. Opa. Ok. Ir dar čia reikia pasilipėti. Užtenka. Gerai. Namas kaip ir gražus, baigtas, bet dar reikia lagų. Nu, čia nelabai namas, bet tiek to. Ai, langai čia kepa. Dabar galvoju dėti tokius ar... Ai, tebūnį tokius. Ar ne? Nu, nežinau, reikia paeksperimentuoti čia biškį. Ei, kas tai ten dar kepa pas mane? Iš išorės reikia pažiūrėti. Nu, man asmeniškai šitai gražiau. Kažkaip tikroviškiau atrodo dar. Čia pala. Va šičia klaidą padaryti. Tai prieki biškiai stauno iškepti. Grįžtam greičiau namo. Dedam šitą kepti. Išsijimam stiklų dar biškiai. Čia jau stauno neturim, tai tikrai. Na tai dabar tiesiog reikia laukti, kol bent vienas stauno iškeps. Ačiū. Gerai, varom vėl prie šitą. Ir šiaip tada galėsim kokio nors sutartinių ženklų pažymėti takelius. Nes takeliai visada gražiai atrodo ir būna gerai. Viso, šitas vaiktas. Dabar aš galvoju gal Iron Doors padaryti. Manau gerai atrodytų. Su automatiniu dar įėjimu. 6. Ir ką ši. Gerai. Žinau, kad čia kažkur dar turim pressure plate, ar ne? Ai, ne, aš be pressure plate darau. Na tai tada padarysim 2 akmeninės pressure plate iš čia. Žiūrim, 1, 2. Opa. Ir dabar nežinau, iš ko darysim tą kelius, tai dėl to tiesiog įdėsiu greit duris padaręs. Aišku, iš šitos pusės. Čia padedu pressure plate, o kitoj pusėje nežinau, ant ko padėti, nes dar nežinau, kaip čia turėtų gerai atrodyti. Čia reikia pagalvoti, iš ko darysim tą kelius. Kuo mes turim daug ir ką žinau, gal cobblestone. Manau, cobblestone'as atrodytų gerai. Bet labai jau su šitu derinas. Na tik to, čia toksai vienas namukas nepakenks. Dabar viską sujungim takeliais. Ir atrodys, manau, gan neblogai toksai kaip ir kaimelis. Vėliau čia gal bus galima pavadinti miestelį, bet dabar čia tik vis kaimelį dar bus. Nu, žiūrėsim, kaip čia gausis. Dabar aš dar nežinau, kaip čia vėliau gausis, bet kol kas, manau, gerai taip bus. Dar lygi portalo ir lygi kasyklos reikės nuvesti takelį. Na, tai cobblestone'o sunaudosim tikrai daug, bet gi mes kai kas neėmės ten strip mainam ir toliau, tai mes to cobblestone'o gaunam
Belia kaip daug. Nu tai tiesiog dabar uždengsim cobblestone viską. Nu ir bus gerai. Turbūt. Nu šiaip tai paprastai cobblestone'as negražiai atrodo, bet mes, manau, padarysim kai ką dar gražiau. Nes dabar va taip atrodo daug per paprastai. Vėliau padarysim tobuliau, o dabar reikia kast lygi ten. Nes reik žinot, kur kasyklos ir taip toliau. O čia tik kartais netiesi lygi kasyklų, taip varys visai. Nežinau, pažiūrėsim. Manau, kad tiesi. Jei kas, tai vėliau pakoreguosime šitą takelį. Ai, nu dar reikės tų užlipimų su laiptais ir taip toliau padaryti. Šit čia pala dirtas. Daug dirto iš tikrųjų gausim. O šiaip tai ten mes jau galime padėti prieš žiūrėti, nes vėliau pamiršim tai. Tai bus jau, kad pamiršim. Ir apsiašo taip įėjimas. Ir angelas. Paiko. Puikiai čia. Gerai, dabar, kaip sakiau, reikia dirbti su šituo. Tuo jaus, va, jau nedaug liko lygi kasyklos tos. Nu, žiūrim, per smėlį dar ten. Nežinau, gal šitą smėlį reikės pakeisti į dirtą, kad geriau atrodytų. Aš taip manau, kad reikės pakeisti. Na, bet aišku, ne dabar, nes dabar nėra laiko. Čia, aišku, galėsim dar daugiau kasyklų pasidaryti, o ne tik vieną. Vien keli man stripai neužtenka. Dabar žiūrėkit, tos kasyklų laiptai labai susiderino su šitu, tai dar geriau. Na, žodžiu. Kaip gerai, taip gerai. Mes dabar turim dabaigti šitus takelius ir manau jau užteks šitam video, nes pradžioj labai ilgai kalbėjau ir nuobodžiai. Dabar tiesiog paprastai takelius darau. Tai nežinau. Nežinau, man atrodo, kad taip gerai atrodys. O ypač vėliau, kai dar ištobulinsim. Baigėsi cobblestone, dar taip gali būti. Baigėsi cobblestone, dar taip negirdėti. Nu, kiek čia. O, jai, čia jau nedaug jo liko. Čia stiklas, tai stiklas, čia stovus tiktais. Bus bėda, jei neužteks cobblestone, o man atrodo, taip ir atsitiks. Tai nelabai gerai. Ir dar rašykite į komentarus, ar jūs norit, norit, kad aš daugiau ką nuveikčiau taip paprastai, adventure, apkeliaut, pamatyt, gaut daiktų ir panašiai. Ar jūs norit, kad aš pasistatyčiau kokį nors didelį miestą, nes aš miestą galiu pasistatyti didelį, nes aš kantrybės turiu ir taip toliau. Žinau, kad man gautųsi geras čia didelis miestas, bet nežinau, ko jūs norit. Tai va, man įdomu, ko jūs norit. Čia biškį aptvarkom. Aha, dabar taip. Dar reikės gal vėliau kažkada apgražinti portalą. Nes jį tikrai galima apgražinti. Na, kol kas portalas. Tai palauks. Na, šiaip tai nedereko turi, iš nedereko ten gerai galėtų gautis. Opa, ironą radau. Jėga. Ok, anglijas dar. Reik biškį pasikasinėčiai. Vis matau, kad čia daug iškasinų, tai man tinka. Opa. Na, čia sudirbtų viską uždengsiu, nes man cobblestone reiktų upyti geriau. Nes jo neužteks turbūt. Jo, turbūt taip ir bus. Todėl aš manau, kad jo, kad reikia varyt biškį gal pasikasinėti, bet nedaug. Biškį man strepo padarysim. Nu ir bus gerai. Va čia greit nusileisim. Nes šitais iš tikrųjų greit leidžiasi, greit kyla, tai labai patogu. Aišku, labai ilgai nuobodžiai leidžiamės, nes nekalba beveik.
Dabar į kurią čia pusę va įstrypint? Galėčiau pabandyti čia. Taip, ar turim gal... O, turim ir didelį. Iš tikrųjų matosi žiauri skirtumas tarp kasimo greičio. Nes tas uženčantintas tai daug greičiau kasa. Kala, kasa, nežinau. Kaip čia pavadint? Man tinka visai. Nu, žodžiu, čia manau jau užteks man to stauno, nes kaip matau, nerandu jokių gerų iškasenų, tiesiog staunas, nors man šiaip tie stauno tiesiog reikia. Ir dar tikrai nedaug pasikasiau, tai iškasenų ir nereik norėt, bet šitiek užteks, vis tiek video jau greit baigsiu, tai nesimoka čia man daroma instrepint. Geriau grįžtų į viršų. Tam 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 tam. Tam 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 tam. Gražios lygumos, nesveiki urvai. Visko čia džiunglių namas, visko čia yra. Nu va, jau ir sutemo. Tik kiek aš čia dienų prabuvau. Vieną, dvi. Nežinau, dar miegojau, tai žiūrėsim, kaip čia yra. Na tai visiems sakau, ačiū labai, kad žiūrėjote šitą video. Ir na, rašykit į komentarus, ką nuveikti kitoj dalyje. Palagino. Gerai. Rašykit į komentarus, ką nuveikti kitoj dalyje. Challenge'us, visokius iššūkius, kuriuos aš įvykdyti galėčiau. Na, laikinkit šitą video, nes tikrai laikai man labai reikalingi. Na, užsisubscribinkit kanalą mano, jei norit pamatyti kiekvieną video, kurį aš įkeliu. Ir įdomiai sekti, jeigu mano video yra įdomus, tai padarykit. Na ir dar galit pafollowint mane Twitter'į, bet ten nelabai ką gero, ten tiesiog tas pats, kas YouTube'e, tik tais biškį išsamiau. Nes aš YouTube'e nerodau, kaip aš palaikinu kieno nors video ar kažką, o ten rodau, arba kaip aš užsisubscribinu. Na ir tiesiog palaikinkit Facebook'o page'ą, nes ten daug balsavimų įdomių būna. Visokių kartais ir konkursų padarysiu. Na, naujienų visokių jūs galite ten sužinoti. Na, dabar viso gero. Ir štai naujasis outro, kuris visą laiką bus per mano Minecraft video. Viso gero.